Tęsime pokalbius labame ryte ir mūsų studijos svečias, rašytojas Saulius Šaltenis. Labą rytą. Labas rytas. Iš tiesų, šį rytą pristatome jūsų visiškai naują romaną Žydų karalaitės dienoraštis. Nors čia, na, vien sprendžiant iš pavadinimo, norisi iš karto klausti, ar tai tik nebus, na, tikrais realiais įvykiais paremtas darbas, ar taip ir yra? Be abejo, viską, ką rašau, yra tikra. Tai yra iš tikrų pasakojimų, iš tikrų atsiminimų ir man pačiam ta žydų lietuvių santykiai, žydų gelbėjimas yra labai, labai artima tema. Ir mano draugai gyvenime buvo artimi, Grigorijus Kanovičius, kuris dabar išvažiavęs, aš pamenu, jis man užrašė savo romaną žydiškiausias, lietuviškiausias žydas, žydiškiausiam lietuviai. Tai ateina laikas ir parašau, reiškia, ir mano mamos senelis gelbė žydus ir ten visokių jokingų ir graudžių ir tragiškų istorijų aš girdėjau ir ateina laikas ir parašiau, reiškia, šitą dalyką. Būtent Estera, kur yra knygos heroja, ar ji yra reali, ar na, vis tiek tam tikros fikcijos, dedant viską į vieną darbą, vieną kūrinį, išlieka? Čia tas pas, kaip klaustumėt, ar tos plytos, iš kurių pastatytas šitas romanas, šitas pastatas yra tikras, aš esu sakysiu tikras, bet iš tų plytų galima pastatyti ir keulydę, ir smuklę, kuriai spjaudasi, ir galima pastatyti bažnyčią ar kokį. Aš stengiausi statyti kažkokį tokį pastatą, kuris būtų kaip paminklas, kuris sujungtų žemę su dangum ir panašiai, reiškia, su amžinybė. Ta pati istorija, kuri kaip ir dera dienoraščiui, labai jausminga, su mažomis detalėmis, bet jos išties labai reikšmingos, pavyzdžiui, Lituaniko lėktuvėlis ant kalėdinės eglutės, čia yra ir toks. Kiek jums pačiam buvo svarbu atskleisti tą istorinį kontekstą, patį laikmetį? Atskleis ne filosofuojant, bet per žmonių santykius, tai yra širdinga istorija. Kiekviena iš mūsų atsitiktų, jeigu pas mus atšliauštų koks nors pašautas žmogus, ar mes jį gelbėtumėm, reiškia, ar ne, reiškia. Nu, vieni gelbė, kiti, reiškia, blogus darbus darė. Tai yra apsisprendimas, žmogiškumas. Kas buvo tie gelbėtojai? Daugumą buvo šviesus geriausi Lietuvos žmonės. Ir žiūrėkit, ir po karo metais, po karo, labai daug jų kažkodėl, reiškia, išvažiavo į Sibirą, tokia, tarkim, tokia Ona Pajedaitė, daug žydų išgelbėsi, reiškia, neišlaikydama kankinimų, pasikorė čia Vilniaus Lūkiškių kalėjime ir panašiai. Tai žymių žmonių giminių nes gelbėjo, ten mūsų giminiai Antanas Vienuolis Žukauskas važiavo su Anykščių klebonu gelbėt žydų, iš jų pasityčioje, tiesiog reiškia vokiečiai, reiškia, nieks nesuprato, nieks nesivaizdavo, kad taip gali būti, kad gali būti toks nežmoniškumas, na, kad gali būti, nieks nesivaizdavo, kad gali vežti į Sibirą 41 metais. Ir nieks nesivaizdavo, kad saiga, ne pati žydai nesivaizdavo, kad gali užgriūti, kad galima visą naikinti kaip tautą žmonės, moteris, vaikus. Ar tai nėra, na, ši knyga, šis pasakojimas nėra dar vienas, na, toksai netiesioginis bandymas parodyti tuos, kurie gelbėjo žydus, ne tuos, apie kuriuos mes daug dažniau girdime, kurie juos naikino ir šaudė Lietuvoje? Man blogi žmonės man mažiau įdomus. Aš aiškinu tas priežasis, reiškia. Bet klausimas, kodėl Lietuvoj ten 94%, kodėl Prancūzijoje ten mažiau. Nu, todėl, kad buvo toks iš Berlyno nurodymas čia išvalyti, reiškia. Nu, tai ir valia. O tų žudikų visadosgi paskelbkime dabar laisvą žudinių dieną. Žiūrėkit, mergaitė per šiek metų sudegina bagažinėje kokį. Nu, tu paskelbtų, tie jaunuolėgi gali laisvai žudyti, griepsi šautvą. Yra visokių, yra niekšai. Mano senelis, kurį kankina NKVD-istai, buvo šaulių vadas ir kuris paskui su mūšiu perė 41 metais sieną, pateko Vokietijoje į konclagerį, tai jo istorijos supratimas labai aiškus ir aš jo laikausi. Žudė lietuvius tremė komunistai,
Stalinas žydų žudė nacijai. Žudė ir kai sakoma, kad daug lietuvių, atsimenu toks Dovas Šilanis, kis Kneseto pirmininkas važiavo, daug lietuvių šaudė. Tai tas pats pasakymas, galima, bet jeigu jam sakytų, kaip sako, tai lygiai taip pat rusai, rusų nacionalistai sako, daug žydų revoliuciją sukėlė, caras užšaudė ten ir pradeda vardinti, kas ten nuo Markso iki, reiškia, tai tokie pasakymai niekur neveda, jie veda į visišką aklavietę. Kalbant apie anotaciją knygos ir ne tik anotaciją, bet na, paskirimą knygos, jūs skiriate ją Lola ir Marijai. Kas šios dvi merginos moteris? Lola yra mano gyvenimo moteris, Lola Šaltenienė, kuri mirė, ir Marija yra nukė, kurios aš negaliu matyti, neturiu. Tai iš tos knygos rašymas man priminė, buvo panašus, kaip kada jis jaunystėje rašiau riešų duoną. Ir dabar jinai mirusi, bet man negaliu paaiškinti, kaip, bet man labai padeda. Lola padeda, tai aš ir paskyriau. Jaunystėje tai sėdėdavo, aš diktuodavau ir būdavo toks sielų suokalbis, toks bendravimas, toks ne vien rašymas, gali ir pats rašyti ranką, reiškia, bet su mylimu žmogum yra ypatingas toks. Dabar gal vien lovą įpratę žmonės, reiškia, meilę reikšti, reiškia, bet tas kūrybinis, tas džiaugsmas kartu, reiškia, kažką tokio padaryti yra nepamirštamas. Ir dabar kažkokiu būdu man dalyvavo rašant šitą knygą. Tai aš ir paskyrėm, nors ir ten dangui. Pone Sauliau, knygos anotacijoje būtent rašoma, kad tai yra istorija apie stiprybę, apie narsą, apie pergalę. Kaip manot, ko skaitytoje kiekvieną, nesvarbu kokio jis amžiaus bebūtų, išmoko knygos herojai? Pamokys tą pati Estera, tie patys išsaugojai? Nu, aš mokiu vaikas, bet aš rašau negalvodamas. Ką mokys? Nu, išmokys nuo pat vaikystės, jaunystės, labai aišku, kur bloga, kur gera. Man iš tikrųjų nebuvo. Tai išmokys dar kartą, pirmiausia, sujaudins galbūt, reiškia. Tai, nes dabar, kaip čia sakyti, dažnai menas yra tas skandalo, ta estetika, yra tokia noras pritrenkti, ar teatrė, reiškia, nu kaip sukūjai, duodi per galvą. Aš einu visai kitų kelių, aš noriu tapti tokią auksinę adatėlę, tokią, kuri galėtų žmogui pataikyti į širdį patį svarbiausią nervą, kaip gydytojai priverčia, kaip laka širdis aritmiškai, kažkokį nervą pridegina. Aš irgi norėčiau lietuvių tautos nervą, ar žydų tautos nervą pataikytų. Tai aš manau, šita knyga man yra kažkokia programinė, svarbi. Ir aš manau, kad turės, galbūt ir turės ir ilgą gyvenimą, nes jau ir italai verčia, ir dar kažkur ten susidomėjo. Na, pamatysime, kaip įvertins patys skaitytojai. Kol kas knyga visiškai nauja, kvepiantis spaustuvės dažais. Aš dėkoju Jums, kad atvykote į mūsų studiją. Žinoma, dėkoju už pokalbį. Gerai. Ačiū Jums. Ačiū.